Sveiki, čia Mantas Reimeris ir tai yra antrasis mūsų susitikimas su Noradži svečiuose. Kviečiu susipažinti su dainininkė Ofelija. Mes tave pristatėm kaip dainininkė Ofelija, o kaip pati save pristatytum? Turbūt pristatyčiau save kaip dainininkė, pianistė, modelis. Mano tikrasis vardas būtų Liepa Maknavičiūtė, bet aš save vadinu visur Ofelija. Kaip supratai, kad dainavimas, dainininkės kelias yra tavo kelias? Aš iš tikrųjų tai supratau jau anksti, tai kai buvau mokykloje. Visada buvau kaip ir pianino specialybėje, bet turėjau tą kovą, nes labai mokytojai norėjo, kad aš dainuočiau chore. Ir aš labai pastebėjau, kad aš tiesiog tokio charakteris, kad individualistė ir man reikia kažkaip vienai būti, aš negaliu tarp žmonių tiesiog kažkaip dainuoti. Ir aš tiesiog pasirinkau tą pianiną, nes 8 klasėje, kai išgirdau Norah Jones ir visas tas džiazistas, supratau, kad aš noriu dainuoti su pianinu ir groti. Ir tai realiai 8 klasėje jau suvokiau, kad tikrai noriu tą daryti. Kad tai tavo pašaukimas. Taip. Kokia didžiausia klaida profesiniai srity buvo tau nutikusi? Aš matyčiau, didžiausia mano gal klaida buvo tame, kad kai išleidau savo albumą, aš išskridau į Kiniją tais metais. Ir taip, kai ten buvau, buvo pats bumas mano Lietuvoje, nes gavau nominaciją kaip metų proveržis. Ir tiesiog buvau jau to Kinijoje su kontraktu ir kažkiek praradau tos šansą tiesiog. Bet aš nesigailiu, nes kiekvienam žingsnį vis tiek kažko atrandi ir gero. Ir dabar vis tiek su tais kiniečiais ir dirbu kartu ir džiaugiuosi vis tiek, kad buvau Kinijoje. O koks smagiausias įvykis ar geriausias įvykis nutiko siekiant to dainavimo aukštumų? Man iš tikrųjų buvo geriausias įvykis jau 12 klasėje, kai aš dainavau su Bobby McFerrinu, nes jis mano buvo dievaitis. Jis yra džiazistas ir aš jį buvau labai daug jo klausiau ir buvo Žalgirio arenoj darė koncertą. Buvau pasiruošus, pirmose vietose sėdėjau ir žinau, kad kai jis pasakys, kad open microphone, aš bėgsiu ir eisiu dainuoti. Ir realiai taip ir nutiko, mes kartu padainavom. Aš dainavau ten liaudies dainą ir man tai buvo tikrai vienas geriausių įvykių muzikos srityje. Kokie tavo rezultatai? Kuo labiausiai didžiuojas? Labiausiai didžiuojas tai tuo, kad išleidau savo albumą. Tai būtų vienas didžiausių žingsnių mano gyvenime. Albumą mes kūrėm ganėtinai ilgai, 4 metus įrašinėjom jį ir tai turėt kažkokį jau darbą nuveiktą kaip fizikiniam pavidalė yra tikrai man didžiulis pasiekimas. Ar tave galima pasamdyti pasirodymui kažkur ir kiek tai kainuoja? Taip, iš tikrųjų galima ir aš turiu netgi tokias kaip 2 stilistikas. Nes viena būtų, kur aš groju su pianinu ir dainuoju, tai būtų džiazas, coveriai, mano kūryba, tai čia turbūt tiktų tokiems uždariems vakarams, ofiso kokiems vakarėliams. Turiu kitą programą, kuri yra klubinio stiliaus, tai yra su didžėjum ir aš tiesiog dainuoju tokias labiau šokio stiliaus dainas. Kaina labai įvairiai, priklausomai koks renginys, kur koncertas vyktų. Tai, bet matau, tai nebūtų šiuo metu, tai nebūtų daugiau nei 500 eurų. Kokiomis dar veiklomis užsiemi be pozavimo prieš objektyvą ir dainavimo? Dirbu kaip agentė, kaip minėjau, tame apse kiniečių Bigo Live, ieškau visada merginų, kurios galėtų dainuoti ar tai šokti ar tiesiog daryti laivus. Taip pat dirbam su Instagramo promo ir turim jau apie 47 klientus, su kuriais dirbame. Tai būtų tokia veikla visai kitokia. Labai ačiū tau už pokalbį ir atvirumą. Ačiū tau labai.